Sveiki, čia Rimvydas Valatka ir mano pašnekovas, Utenos Juventus prezidentas ir treneris Žydrūnas Urbonas. O mūsų pasikalbėjimą pristato Sunto 7 sportui ir gyvenimui. Žydrūnai, toks juokingas klausimas man kilo prieš pat čia einant. Ką turėtų padaryti treneris Urbonas, kad prezidentas Urbonas jį atleistų iš darbo? Geras klausimas. Šiaip tai nieko naujo šitoje situacijoje, nes nesu pirmas tas žmogus, kuris tokioje pozicijoje. Turiu kaip ir savo tą žvaigždę, į kurią lygiuojusi, tai Arvydas Sabonis. Jis identiškoje situacijoje buvo ir jis buvo ir prezidentas, ir žaidėjas tuo metu netgi, sakykime, na gal trenerio neragavo duonos. Taip pat, na ką turėtų, na, aš manau, šitie du žmonės, tas žmogus prezidentas, jis yra labiau išlaikytas, jis solidesnis, jam reikia bendrauti, surasti pinigai, teisingai šito žodžio taip nesinori minėti, bet vis dėlto, krepšinis, apskritai visas gyvenimas, jis neišvengiamai remiasi į materialius dalykus, kiek tu ten norėtum įpūsti tos dvasios. Tai, manau, šitas karštesnis vyriokas, kuris ten aikštelėje pasiskeričioja ir kažką daro, ir tas ramesnis, tai vis dėlto tam ramesniam tas karštesnis turėtų išrėkti kokių tai rusiškai kokių 9 aukštų keiksmažodį ir prie kokių nors solidžių vyrų. Turbūt ir išmeščiau tada tą trenerį. Yra ne toks baisus variantas, yra ir gerų situacijų, sakysim. O kaip būtų tada, jeigu, Kauno Žalgiris, Vilniaus Rytas arba, kokia Lenkijos arba Graikijos komanda pakviečia jūs trenerio pozicijai? Paliktumėt Uteną? Mes apie tai diskutuojam atvirai iš tikrųjų, nes yra mūsų ten klubo valdyba, natūralu tas organas toks, kiekvienoje organizacijoje yra ir jie supranta, bet mes šnekame apie tai, kad jeigu tai bus mano gyvenime atsiras laiptelis iš tikro į kokybę, į geresnę komandą, į didesnės galimybės, tai visi supras natūraliai, kad jeigu aš priimsiu tokį iššūkį savo gyvenime. Bet, Lietuvoje tai turėtų būti, kaip jūs sako, tai bent jau Lietuvos Rytas ar tai Žalgiris, o užsienio klubas tai vėlgi, tai neturėtų būti ženkliai kažkokia tai komanda iš paskutinių lygų ir komanda iš aukštesnių galbūt lygų, bet žemos komandos. Tai tokie natūralūs klausimai, bet visi taip supranta kažkaip gyvenimiškai. O tarkim, toks atvejis atsitinka ir jūs išvažiuojate dirbti kitur. Kas tada būtų su Juventus? Nes dabar toks įspūdis yra, kad Urbonas yra Juventus, Juventus yra Urbonas. Nesužluktų klubas? Geras klausimas. Aš manau, kad ne, absoliučiai ne, nes galbūt aš gavausi tas toks veidas natūraliai dėl to, kad tarkim, kaip Prienų Šeškus, kaip, sakykim, galbūt Šiaulių Antanas Reika ten, tai natūralu, kad ir aš čia gavausi veidas, bet be jokios abejonės, kad už mano nugaros stovi komanda, organizacija, kur vyrai atiduoda savo savaitgalius ir aš bekurdamas tą klubą, taip iš dalies auginausi žmonės, kuriais pasitikiu ir kurio atsitikus kažkokiai, tai vat, būtent tokiai situacijai, kurias jūs čia labai gerai, taip sakykime, modeliuojate įdomiai, labai įdomu pasijausti tose situacijose, kažkaip dabar bandau išjausti, tai ne, jau galėčiau palikti klubą į patikimas rankas atiduoti, sakykime, yra žmonės organizacijoje, kurie jau tą klubą toliau, manau, testu jo veiklą, ar tai geriau, ar blogiau, tai čia jau kitas klausimas, ta kokybė. Bet man labai gerai patinka tas vienas posakis, sako, nepakeičiamų, žiūrėkit, pilnos kapinės. Tai kažkaip nesijaučiu nepakeičiamas. Man kažkada per laidą šitą pacitavo Šabtajus Kalmanovičius, kad sakė, pažiūrėkit, kiek ten vis pusė jų mane, kad jie yra nepakeičiami, o pasirodo, kad yra kitaip. Gerai, kas apskritai provincijos mieste yra krepšinio klubas? Ar tai yra užgaida, žaisliukas, ar maždaug toks
ai darom, nes va žiūrėkit, Pasvalys turi, Prienai turi, dar mažesni miestai. Kas apskritai tai yra? Rimtai giliai kapsot, jūs čia klausykit. Tai, nu, kaip, kam to reikia? Taip, geras klausimas irgi. Ne, vis dėl to, kada pati pradžia, vadinasi, prasidėjo krepšinio rutuliojasi. Mes pradėjome nuo žemiausios lygos, regioninė krepšinio lyga, nacionalinė krepšinio lyga. Ir kada atsirado galimybė ateiti į tą Lietuvos krepšinio lygą, į tą elitą, pasirodyti visuomenėje, na, tai buvo priimtas sprendimas daugiau kaip iš nesiauros politikų grupės kažkokios, tai ar vat, būtent tokių kažkokių tai ten arogantiškų verslininkų, kurie labai norėtų pasirodyti ir tapti žinomesniniai yra mūsų mieste, bet daugiau iš bendruomenės pusės, nes jau nacionaliniai lygoje, kada mes, aš pamenu, su Lietuvos rytu atvažiavo draugiškas rungtynės sužaisti su nacionalinės lygos komandėlė Lietuvos rytas. Tai mūsų žmonės toj mažoj salytėj stovėjo taip prie langų ir žiūrėjo, kaip ten laksto koks Mujezinovičius, ar ten tas pats koks tuo metu Mindaugas Lukauskas, Štelmacheris, teisingai. Va, tai buvo kažkokia tai šventė, visuotinė psichozė Utenos mieste, tai tą suprasdami miesto žmonės, miesto politikai ir verslininkai dėl to prisidėjo prie to bendro projekto tokio. Bet aš sutinku, kad galbūt yra, vat, ką jūs paminėjot, galima būtų kalbėti apie keletą klubų, kur yra tiesiog tokia, nu, tokia, toks egoizmo daugiau išraiška kažkokia. Pas mus to nėra, galiu garantuoti. Dabar bandau perkratyti žaidėjų biografijas, lyg tai šiuo metu nėra ne vieno Utenoj gimusio ir augusio žmogaus, kuris žaistų. Bet jeigu taip pažiūrėtumėt, vis tiek jūsų istorija nėra labai ilga. Vat kokia ta piramidė turėtų būti? Ar jūs mąstot apie tai, kad, sakysim, nu, vat, būtų žaidėjų, kurie, kaip ir jūs, namą pasistatytų Utenoj, kur pažaidė už Uteną ten? Jūs žinot net, kad aš namą pasistačiau geras, o čia tai bent informacija. Net apie kažkokius tai augalus mačiau reportažą, kur rodė, kaip jūs ten per pandemijos karantiną pradėjo taip, auginti. Soda už kitaip sakant, kokia ta piramidė turėtų būti? Vat, aišku, yra iš Utenos ir tokių kaip Valančiūnas, nu, pasaulinio. Aš Mikis prisižadėjo, kad pas mus pabaigs, tai vat, aš viliuosi, turėsim. Reiksim. Jo, ilgokai reiksiu. Pagalvojus, kažin ar sulauksim. Tai kokia ta piramidė turėtų būti? Vaikai, jauniai, 2-3 žaidėjai, treneriai, nu, ta prasme, kaip jūs įsivaizduojat tą daiktą, kuris būtų nuot įaugęs į miestą, nes dabar man kaip sirgaliu kartais aš žiūriu visas rungtynės ir vat kažkaip nuot. Trūks identiteto. Tas žaidėjas žaidė pernai toj komandoj, už pernai anoj, trečioj jau yra apėjęs visas komandas ir toks, nu, o koks rezonas jam už Uteną žais dabar? Jūs dabar įskaudžiausią vietą pataikėt galų gale. Tai tikrai taip, kadangi iš žaidėjų, tai sakykime, modelis, kurį mes norime sukurti Utenoje arba toje provincijoje vadinamoje, tai yra taip, apie 4, čia būtų idealus santykis, 60% legionierių, taip vadinu kitos, ten ar tai amerikietis, ar tai lietuviai, ir 40% vietinių. Tai čia yra tas idealus modelis. Bet šiaip, manyčiau, realus tai yra kokie 20-25% yra vietinių žaidėjų, na, į 30. Tai būtų irgi jau neblogai, sakykime, iš 10-3 vietiniai, bent jau, ar iš 12 ten 4. Bet kita vertus, man visada, man net, nu, tenka Utenoje ir politikoje šiek tiek ten taryba mane ten įmetė. Ir man būna tokių truputėlį irgi priekaištų, tarsi, vat, kaip ir komandos vienam iš vadovų sakytų, kad čia, nu, klausykit, čia ne vietiniai, ne uteniškai žaidžia. Aš tada jam tokį klausimą irgi užduodus, sakau, o klausykit, Žalgirio mūšį vien lietuviai laimėjo. Visada. Ir totorių buvo. Ir totorių buvo, ir rusėnų. Ir lenkų buvo, ir tikrai buvo toks, nu, taip, mes lietuviai buvom vedantys, tai aš va tą patį ir šitoje mažesnė modelyje matau, kad lygiai taip pat yra, nu, niekada nebus vienu teniškiai žaidžiantis, ypatingai Lietuvos krepšinio lygoj, bet na, kita vertus,
aš pats esu uteniškis, pas mane ten močiutės, nuo šaknys ten, nuo kaimo tokio Utenos. Tai aš uteniškis, yra mūsų, sakykime, asistentai uteniškiai, yra kineziterapeutė, tai kaip ir mūsų tas vadinasi galbūt komandos vadovų branduolį yra uteniškiai, tai kaip ir negalėtum pasakyti, kad visai nėra uteniškių, bet taip, tarp žaidėjų trūksta. Vėlgi žaidėjai neužauga per... Mes prieš 10 metų tapom Lietuvos krepšinio lygos komanda, tai prieš 10 metų skaitykit pirmokai, tai jie dabar dešimtokai. Tai vat vieną dešimtoką jau turim, du. Tarp kitko, du dešimtokus, vienuoliktokus turim. Kada pradėjom mes prižiūrėti tuos vaikus, kažkada atėjom, nu, kartu su sporto centru. Ir poro vaikinukų jau tokių visai, kaip pas mus sako, padabnų turim jau tokių į krepšininkus panašių. Jūs pats užsiminėt, kad esat Utenos tarybos narys ir socialdemokratų frakcija, taip? Taip, jai. Tai nieko asmeniško, bet jūs tikrai kairysis? Ta prasme, čia galima taip pasakyti šitoje vietoje, kada buvau pakviestas į politiką, sakykime, žengti tą žingsnį, tai daugiau pakviestas buvau palaikyti tą Utenoje srovę žmonių, kurie palaiko, na, labai stipriai krepšinį. Tarp kito, nesu partinis. Aš nesu, nu, neturiu partijos bileto, nesu įstojęs į partiją, bet aš tiesiog, na, palaikau tos žmonės, kurie, sakykime, palaiko Utenoje sportą, galbūt daugiau bendrąją prasme, ne vien krepšinį, nes mes turim ir futbolą, ir rankinį, ir tikrai tie dalykai, ir ten lengvoji atletika pakankamai įdomiai juda. Tai daugiau tuo dėl to, kad palaikydamas tą srovę, aš tenai, kaip sakant, atsidūriau tam sąraše, bet natūralu, kad tenka jų ir tolimesnius darbus palaikyti. Tai čia galvojate apie tokį momentą, kad, tarkim, mero rinkimus laimi, nežinau, konservatorius, ten liberalas, darbietis, dar kas nors, ir sako, Žydrūnai, viskas gerai su tuo jūsų krepšiniu, bet vat partija netarp. Ką darytumėt? Dabar plauksim su kanojom Utenoje, nors nes yra pora ežerų, pirksim kanojas ir būsim nieko prieš tą sportą, bet šiaip jo, aš manau, kad politikoje atsiradę vyrai ar bet kur, vis tiek didžioji dalis, na, aš taip vėlgi sakau, ten yra profesionalai. Ten, nu, kaip sakant, neatsidursi, nesuprasdamas, nežinodamas, vis tiek tu darbuojasi tą linkme. Taip, yra išimtys, yra kvailokų politikų, yra kvailų klausimų iš tos pusės, bet tai yra mažuma. Todėl manau, kad netgi pasikeitų, sakykime, jeigu primtumėm tokią situaciją politinėje Utenoje, aš manau, kad žmonės žvelgtų daugiau į specialistą, į mane, ar į mano ten esamą komandą visą, arba organizaciją, kuri duoda pridėtinę vertę Utenai, nu, miestui, kur žmonės tikrai švelniai pamyšė dėl to sporto. Utenoje, kai einat gatve, jūs su jumis visi sveikinasi, ar dar ne? Kažkaip, vat, daugiau, kai einu su žmona, aš toks gal šiek tiek išplaukęs visada su mintimis einu, bet braižo derinius ten. Panašiai pagal derinį vaikšto Utenoje, vadinasi, jeigu ten du aukštai, tai einu pagal tą derinį. Žiūriu, atsidūriu visai kitam rajone. Klausykit. Nu, tai žmona daugiau sako, žiūrėk, sako, tu į parduotuvę nei su manim neina, nes ten ištisai sako, aš matau, kaip į tave žiūri, žvilgsni ir visa kita. Sakau, aš kažkaip nekreipiu dėmesio į tą, nežinau, man tie dalykai. Aš matyt, gal persirgau jau senai tą žaigžių lygą, kada buvau žaidėjęs, tikrai buvo, ten pamenu, tėvai sako, nu, tu čia kažkaip, tu čia dabar labai pasikėlęs kalbi, čia nusileisk ant žemės. Tai dabar kažkaip kitam gal malonu tas dalykas, kai tave žiūri, tave atpažįsta, man tai tie dalykai natūralūs. Galų gale, tai mano bendruomenė, mano miestiečiai, kurių daugelį jau ir pažįstu, tai kažkaip priemu natūraliai. Net nesijaučiu kažkokio ten išskirtinį. Kas jūs gyvenime veža? Jūsų manimo, dėl ko verta gyventi? Dėl tokių laidų, galiu iškart pasakyti, geri klausimai čia pas jūs. Nes, nu, taip nebanalu. Man patinka nebanalūs dalykai, iš tikro. Dėl ko verta gyventi? Aš dėl kitų manau, kad verta gyventi. Dėl kitų žmonių. Nes
iš tikrųjų esu egoistas. Jeigu atsidūrė sporto šakoje, bet kurioje ir tu sieki kažkokio rezultato, iš esmės tu esi egoistas, aš tą pripažįstu ir visi mes čia, kas kaip nori, gali sakyti, bet vis dėlto pats smagumas, malonumas, kada tau ašarė nubyra, kada tu laimi ir kada, ne tik kada laimi, bet kada tu matai patenkintų žmonės aplink save. Nežinau, man tai didžiausia euforija ir net po pralaimėtų rungtynių, kada ateina ir sako, jūs gerai kovojate, jeigu taip sąsąją dedant su krepšiniu, bet labai smagu šiaip padėti kažkam ten, nežinau, sunkiai besijaučiančiam, ten ką nors gerą žodį pasakyti, ten kokiai kirpėjai pasakyti gerą žodį, žiūri, nusišypso. Tai man tai yra didžiausi dalykai. Kažkaip tai, nežinau, dėl ko čia galima daugiau gyvenime, dėl daiktų, ne. Viską galima uždirbti, viską galima prarasti, vėl atrasti. Mano gyvenime kažkaip šiaip nemažai tos filosofijos ir remiuosi ją. Jeigu taip, jūs paklausot, aš paklausiu, jūs laikot save sėkmingu žmogum? O, geras. Sekėsi gyvenime, ar tarkim, žmonės Lietuvoje dūsavoje, ai, va tas man sutrukdė tą padaryti. Kaip jums gyvenime buvo? Padėjo daugiau žmonės ar trukdė? Apie sėkmę aš turiu savo nuomonę, vėlgi siejant su krepšiniu, daugelis trenerių sako, ot nepasisekė. Arba ten, oi kaip pasisekė, ten įmetėm nuo vidurio 3 taškus ir laimėjom rungtynės. Aš apie sėkmę turiu tokią nuomonę, kad tu ją šiek tiek turi valdyti. Tu ją valdai. Jeigu tau įmetė paskutinę sekundę 3 taškus ir tu pralaimėjai rungtynės, tai turėjai 4 taškus. Plius. Ir jeigu tau įmes 3 taškus paskutinę sekundę, tai tu turėsi plius 1. Žiūrėk, kad 10 baudų neįmeta. Taip, prieš tai tu save analizuoji, ką tu negerai padarai. Tai aš taip stengiuosi valdyti situacijas. Aš suprantu, kad neįmanoma visko suvaldyti. Be jokios abejonės, tam tikro žvaigždžių įsidėstymai, astronomija, neveltui yra irgi mokslas, veikiamų žmonės, gyvus organizmus. Tų 30 milijonų organizmų. Aš jaučiuosi vienas iš jų, nesijaučiu aukščiau skrusdėlės. Tai vat sėkmė aš iš dalies kažkaip tai nelabai daug tikiu, bet daugiau tikiu, galbūt aš jaučiuosi laimingas žmogus. Taip sakyčiau, laimingas dėl to, kad gyvenu savo šalyje pirmiausia, kad galiu kalbėti su jumis lietuvių kalba, nereikia man laužyti kažkur sėdint anglų kalbą ar dar kažkokią tai ten norvegų ar švedų. Tai man didžiulė vertybė, kad aš galiu tėvus sutikti, kada noriu labai dažnai ir ne per Facebookus ar per Skype'us. Tai tie dalykai veža svarbiausias vertybės, kažkaip tai šeima, aplinka, sakau, ta bendrystė, bendruomenė, Utenoje labai pažįsti vieni kitus, gali atsiremti, ten tau reikia, nuleido padangą, žiūri, sustoja žmogus, jau tave, gal dėl to, kad pažįsta, nežinau, gal kitas nestotų, bet nemanau, kad dėl to. Tai va tie dalykai yra labai, labai svarbus, jautiesi saugiai. Užtai va toks sėkmės kampas, tarkim, pas jūs žaidė jūsų iškelti žaidėjai Bičkauskis, Radzevičius, jūs juos pakėlė daug aukščiau. Jie dubasindavo rytą, ar ne, po 30 taškų mesdavo, atrodo, fantastiškai žaidėjai, atėjo rytą ir išnyko likdumas. Ir išnyko, ir nėra. Čia kas yra sėkmė? Ar tarkim, treneris ne tas, ar dar kas nors. Vat kaip ši čia žmogus vis tiek, jūsų darbas yra toks šiemet čia, kitais metais ten, ar ne? Ir nuo ko tas priklauso, kad tu visą laik liptum į viršų, o ne staiga buvai ties 300 taškų ir dabar kiek metą 3 taškų tiek nepataiko, 2 kart veržiasi, eina į greitą puolimą ir vieną kart metą netą ranką nuėjęs į kraštą, kitą kartą į žaidėją atsiduria. Utenoje to nebuvo. Kodėl staiga kitoj komandai taip yra? Tikrai taip. Labai svarbus momentas, apie ką jūs kalbate, tai ta transformacija. Ar tu pasiruošęs, čia klausimas žaidėjui, ar tu pasiruošęs žengti tą žingsnį iš komandos, na, kalbėkim atvirai, biudžetu ten kokiais 5 kartais su Žalgiriu aš jau nekalbu, bet tarkim, jeigu į rytą eina žmogus, ar tu pasiruošęs žengti tą žingsnį? Taip, į tave deda viltis tas klubas, sakykime, kaip po Lietuvos rytas. Bet ar tu jau pasiruošęs? Ašgi noriu pasakyti, kad šitie, vat, apie du, jūs paminėjo 2 pavardės, aš manau, kad dar jiems trūko, sakykime, na, vienam pusmečio, kitam gal metų,
kad viskas taip susigulėtų, tą, kai jie išmoksta pas mus tenai, nes jie atėjo vėl dar žemesnio lygio pas mus, iš nacionalinės lygos, ir mes juos pakėlėm iki Lietuvos ryto žaidėjų, tai labai džiugu dėl jų. Ir dažniausia, kad kaip ir yra paskubėta šiek tiek. Dar yra per didelis laiptelis yra. Kiek čia aistra charakteris turi, sakysim, man, gal aš klystu, bet man visą laiką taip atrodo, kad Lietuvoje į krepšinį ateina vaikai iš gerų šeimų. Amerikoje ateina iš geto, kur pripratę alkūnėmis, kumščiais prasimušti ir taip toliau. Ir jie bet kurioje komandoje bandys įrodyti, kad jis yra pirmas. Ar ne, nu, Amerikos apskritai mokykla tokia. Aš esu geriausias. Tai kiek va šitas trukdo maždaug mandagumas, ar ne? Tai mandagumo, jūs pats apie egoizmą kalbėjo, tarsi teisinotės, kad čia blogai. Bet man atrodo, kad nu, kokia žvaigždė gali būti be egoizmo? Nebūna tokio. Nebūna, tad tu būsi vidutiniokas, jeigu nebūsi. Čia utopija, čia siekėmybė, norėtųsi, kad tai būtų, bet tokių nėra. Tai vat, kiek tas charakterio dalykas lemia, kad žmogus vat, tą žingsniuką dar ims ir padarys, arba ima ir nepadaro? Labai taikliai. Tai absoliučiai charakteris yra, na, aš jeigu taip piramidę sudėti krepšininko, tai charakterį be jokios abejonės, tai yra viršuje. Ta aisbergo viršūnė, tai yra charakteris. Ir jūs teisingai pastebėjot, kad Lietuvoje galbūt, sakyčiau, mes esam per geri. Ta pati tema vystosi, kodėl trūksta individualybių, individualiai žaidžiančių viens ant vieno, ką turi amerikiečiai, kas yra labai svarbus komponentas. Taip mes protingi. Šiaip, bendrai prasme, tai parodo mūsų šalies, na, vadinasi, tapatybė, kad mes esam protinga tauta. Kad mes suprantame, kaip žaisti šitą krepšinį. Galbūt neturime tų tokių, na, vat, savybių kaip amerikiečiai, su tuo pasididžiavimu, krūtinė visada iš pusta visada, kai ateina su tavim sveikintis. Netgi galima pamatyti tas pačias sąsajas su mūsų lietuvaičiais, kurie išvažiuoja studijuoti į universitetus. Tas pats Jonas Valančiūnas. Aš labai gerai atsimenu, kada jis išvažiavo į MBA iš Lietuvos. Tai jis išvažiavo toks truputį gunktelės ir jis atvažiavo išsitiesęs, vadinasi. Tai jam ten įpučia tas, vadinasi, to tokio pasitikėjimo. Vat to mums lietuviams trūksta. Manau, šitas dalykas mums uždėtas toks truputį gal kartais nepasitikėjimas, galvojama, kad kažkas geresnis. Tai uždėjus vis dėlto ta gal mūsų, nu, ta tarybinė santvarka, kuri vis dėlto kiek ten 60 beveik metų, nu ne 60, 50 metų jinai lydėjo mus, tai tas toks nepilnavertiškumo kompervas. Valstietiškas mentalitetas yra, kad vaikelį nekiš galvos, nukirs kaip kopūstą, nes visą laiką turi būti žemesnis, o 2 metrų vyrui būti žemesnėm apskritai nepatogu yra. O čia krepšinė aikštelė, čia turi būti ekspresyvus, naglas, ta, kaip sakant, žargonu, tiesiog traskyti akis priešininkui. Čia turi būti toks, kaip man dabar patinka mūsų Grigonis yra. Jis taip. Rusvų plaukų turi, kaip sakau, biškai ir žavotas, bet neturi atleto, didelio, tokio galingo atleto kūno, bet kai jis yra aikštėje, nesimato, kad jis yra liaunesnis už kitus. Tikrai taip. Tai eina tiesiai į žmogų ir laimė. Aš net jūsų citatą užsirašiau. Visur visi reikia, kad Lietuvai reikia lyderių, bet mes auginame vidutiniokus. Čia kažkokiam interviu jūs esat pasakęs. Tai ką daryti, kad mes augintume lyderius? Juk to reikia ne tik krepšiniui, bet ir politikai, ir verslui. Galų gale, nu, nėra srities, kur sakytų, duokit man vidutinišką arba prastą. Visi nori gerų. Geriausių. Tai taip, tai visi mes augom, aš tą patį, kai bando pas mus ta kryptis, sakykime, mokykloje irgi, vat, aš tikrai užjaučiu, bet yra ten integruojami vaikai, kartais su tokiam didžiuliam negaliam, ir tas vienas vaikas sugriauna visą klasę, sakykime, visą mokymo procesą. Tai vėlgi, kur mes lygiuojamėms, mes tų gerų 2-3 neauginame, bet mes visus darome vėl vidutiniokais. Tai va čia va, pas mus krepšinėje aš taip matau problemą, tai aš negaliu sakyti, kad nebandoma spręsti.
Lietuvos krepšinio federacija tokia, sakyčiau, ganėtinai inovatyvi šiuo klausimu ir jie bando čia ir bando nuimti tas užtvaras vaikų krepšinėje, kad žaistų viens ant vieno daugiau ir įvairių jie ten metodikų bando atrasti. Zona nesiginti. Teisingai, jo, tie strateginiai dalykai, bet vis dėl to, na, mūsų vaikų treneriai, kada jie pradeda, aš pats vaikų grupės turėjau, ir aš labai panašiai elgiausi. Kada pradedi vaikus auginti, tu turi grupę, na, sakykime, 20 vaikų. Ir tu bandai visus išmokyti varytis, bandai visus išmokyti mesti teisingai krepšį, bandai visus išmokyti ten, nežinau, kažko. Bet čia turėtų būti koncentracija į, vat, labai jau jaučiasi, net pirmokai, antrokai, kurie, na, ten kokie 5, galbūt 10 išsiskiriančių. Ir va ten reiktų smūgiuoti. Kuris suaugęs su kamuoliu ir jis nenori taip, skirtis. Taip, ne? Taip. Ten reiktų, juos reiktų skatinti dar labiau. Aišku, trūksta, kada tu vienas treneris esi, kaip pavyzdžiui, Amerikoje universitetuose, ten, nu, ką tu ten kalbėti, ten yra 2, 3, 4, tai tu tada gali tą procesą ir tobulinti. O čia, kada vienas treneris, jį reikalauja, kad visi dar mokėtų ten, koks ateina sporto centro direktorius, tai kodėl tas vaikas nevaro kamulio nemoka, kad reikia ir tą mokinti, nu, tas matosi, kad ten iš jo krepšininko vargiai bebus, ten iškart matosi. Ir vat, tada tu gaišti laiką ir neaugini individualybių. Aš manyčiau, kad čia truputėlį problema. Bet čia mūsų yra potencialas Lietuvos krepšinio. Mes jokių būdų dabar jo neišnaudojam. 100%. Mes kokį išnaudojam, bendraja prasme, 60%. Mes per masiškumą einam. Jo, ne per kokybę. O kokias didžiausias bėdas Lietuvos krepšinėje jūs matot? Tai dabar vat, turėjom Lietuvos rinktinės pralaimėjimą Danijai, pamakalavom kažką, tai vat, kokios bėdos yra be šito, kur aptarėm, sakysim, jūs pradėjo treniruotis pas dviračių sporto trenerį, tai aš taip galvoju, o gal tai buvo jūsų bilietas į krepšinį, jūsų pliusas, nes jūsų nesuniveliavo. Ką jūs norėjote, tai ir darėt pirmosius metus. Ir tas liko turbūt. Aišku, nu, gerai žinot nuo 10 metų visas gynybos sistemas, bet ar vaikam to reikia, ar tai bėra žaidimas, ar ne, kuris ne, ištraukia. Tai kokios bėdos yra mūsų? Įdomu jūs čia ištraukėt, kad kartais netgi trenerija, jo, iš tikrųjų ačiū Dievui, kad neminu 2 metrų dabar dviračio, neįsivaizduoju, kaip atrodyčiau, kokiam Tour de France 2-metrinis susilenkęs ant to dviračio, bet bėdos, aišku, tos bėdos yra bendrosios, kad truputėlį charakteriai dingsta ir dėl to, sakykime, na, sėdėjimo prie tų kompiuterių, mažiau to sportiškumo, aktyvumo. Aš apskritai, jeigu įmant tokią švietimo sistemą, tai labai ramiai į valstybinius egzaminus įdėčiau fizinio lavinimo pamoką. Ir tu niekur neįstotum Lietuvą, aišku, galbūt tada nubirėtų vėl studentai išvažiuotų stoti į Anglijos universitetus ar dar kažkur tai į Norvegijos. Bet šiaip kaip valstybiniai egzaminui, sakykime, į bet kurį universitetą įdėčiau fizinio lavinimo, sakykime, tą dalyką. Tai ir baigtųsi tie mergaičių berniukų mokyklose tas išglebimas, kuris dabar absoliučiai matosi. Bet bendrai krepšinėje, kokie, sakykime, mes turim problemas, na, jos tokios, kaip ta, sakykime, kalnelėje, ne, tai mes turim didelių daug žmonių, tai dabar matosi, kad dabar žaidėjų bus trūkumas, nes Kalnietis išeina ir, tarkim, ten lieka Lekavičius, kuris man irgi asmeniškai nėra tas tipinis žaidėjas, jisai daugiau atakuojantis, netgi nekuriantis. Tai vat, ir prieauginėja čia ir Marčiulionis, ir taip, ir Jokubaitis, tai bet dar jiem reikia laiko, tai vat jau turėsim spragą iškart matosi, kur Velička galbūt, bet man jis irgi toks atakuojantis. Tai, na, vėlgi, aš kaip grįšiu prie to pačio, kad bendrai Lietuvos krepšinio gal ta problema yra, kad mes auginam vaikus taip, kaip visi įsivaizduojam kol kas. Nėra bendros auginimo sistemos. Nors jau girdėjau, Ramūnas Būtautas dabar leidžia būtent, ko mums reikia akademinės bendruomenės pastangų, iš krepšinio akademinės bendruomenės. Mums reikia, aš kartosiuosi, mums reikia Biblijos, mums reikia kaip matematikos vadovėlio, nes Petraitis iš Kuršėnų jis augina vaikus taip, kaip jis įsivaizduoja, o Jonaitis iš kokių Zarasų jis augina ir taip, kaip jis įsivaizduoja. Todėl, kad Petraitis žaidė ten kokioj miesto lygoj, ir jis vaikučius mokina, nu, va, taip, kaip,
kokią knygelę paskaitė, dar kažkas ten iš Zarasų vaikinukas, vėlgi kažką ateina direktorius, iš jo reikalauja ko? Nu, rezultato. Ar tas vaikas auga, ar nors vieną vaiką užauginsi, kaip Gecevičių iš Zarasų, tai vargiai jis užaugins, bet tai vat, mes auginam, kaip sakau, belia kaip visi. Aišku, gerai augina, tai va, sostinės mokykla, bet jie turi sistemą. Tai mums reiktų bendros tokios nuo pirmos iki dešimtos klasės Biblijos krepšinio, na, kurioje būtų parašyta, ką pirmos klasės pirmokėlis galėtų... Kad būtų panašiai, juk matematikos visi vaikai nuo Vilniaus iki Skuodo mokosi iš tų pačių vadovėlių. Taip. Pagal tas taip, pačias sistemas. Taip. Literatūra taip pat, istorija taip, taip pat, o krepšinį, nu... Visi kaip suprantam. Kaip man išėjo. Kokiam lygmenyje buvom, aš buvau kažkada vat, irgi treneriu, tai taip aš ten... Bet lygiai taip pat nuėjau į vaikų auginimą ir aš puoliau iš naujo kelti knygas, pagal ką man remtis, kaip juos auginti pirmoką. Ir nu, ten Stonkaus amžinatilsi profesorius yra ten veikalai, bet vėlgi jie tokie biški ten, biški šiandien. Ir jie jau yra nu, metodiškai turbūt ir pasenę. Ir pasenę galų galę, taip. O kokias savybės, tarkim, žaidėjas ir treneris, ar ne? Geras žaidėjas nebūtinai tampa geru treneriu. Kartais treneriai stampa apskritai šiek tiek pažaidę. O kokios gero žaidėjo savybės trukdo tapti geru treneriu? Ar čia tas pats yra? Vat, žaidėjai buvai tas ir treneriui tas pats. Manau, kad jeigu, nu taip nesinori dabar apie save kritikuoti dabar, nu kaip čia, nepatogu save kritikuoti, geriau kitus lengviau. Tai vis dėlto aš manau, kad šiuolaikiniam treneriui jau prie tiek daug informacijos, tai reikalinga, aišku, ta ekspresija, reikalingas greitas mąstymas ir aišku, ir emocija tuo pačiu. Na, aš nesivaizduoju, kaip tu ramiai būdamas, kaip tu ramybę gali, nu tai yra... Neužteks laiko. Neužtenka laiko, kaip tu ramiai gali... Išdėstyti, žiūrėkit, vyrai, klausykit, dabar mes darysim, atsiprašau, ten koks Mindaugai Kuzminskai, norėčiau tau dabar pasakyti, neįsižeis, tai jau reikia eiti į aikštelę, kaip sakant, signalas. Tai vis dėlto treneris turi būti ekspresyvus, jis turi būti, na, degantis ir sakantis, transliuojantis ir kūno kalba visus tuos dalykus, ką reikia pasakyti ir parodyti. Nes, na, tai mes parduodame emociją. Realiai tai yra krepšinis arba ta kultūros rytis, ta sportas. Tai mes parduodame, nu taip, čia jau, aš, kaip sakant, vėlgi su šio laikinu parduodame emociją. Tai mes skleidžiame emocijas. Tai neišvengiamai, kad tas santykis, aišku, neturi peraugti pas trenerį. Na, ištisai tu pameti galvą, tie karštas ten su teisėju ištisai konfliktuoja arba kažkur tai, nežinau, su žiūrovu pradėti ten kažkur tai bereikalo. Tai vat, o gerosios savybės, tai manau, kad, na, mes kaip ir minėjom, čia nėra gerų berniukų universitetas, užsiėmimas. Čia yra šiek tiek blogiukų, bet ta gerąja prasme, nes vat, tam stačiakampyje reikia blogam būti. Praėjusį kartą Dainiaus Adomaičio klausiau, sakau, vat, kalbam nuolat apie krepšinio IQ aukštą, ar ne? Ir ar tai yra tas pats, kas gyvenimo? Vat, mes kalbėjom protingą tautą, mes protingai žaidžiam. Ar tas gyvenimo protas, tarkim, moksle, literatūroje, mene, daug kur, ar ne? Ar krepšinis yra tas pats? Adomaitis sakė, nu, kad protingas žmogus ir krepšinis žais protingai. Jūsų nuomonė kokia yra? Ar krepšinio protas nėra visai kitas dalykas, negu, tarkim, visose kitose gyvenimo srityse? Ne, jis nėra. Aš manau, kad nėra. Bet ta sinergija tarp proto ir talento. Va čia va yra labai svarbu. Jeigu tu labai protingas būsi, bet tu neturėsi na, to talento, tai fizinės savybės, antropometriniai duomenys, tai bus tokie... Rankos per trumpos, kojos per trumpos. Per ilgos.
pusę metro pritrūksta taip, iki gero driblingo ir viskas. Kad ir koks tu būtum protingas, tai vis dėlto ta sinergija turi būti tarp šitų dviejų dalykų. Ir jeigu jinai išsipildo puikiai, kaip ten LeBronas Jamesas, atletas, wow, ir plus dar yra IQ geras, tikrai matosi, ir ten ruošiasi balotiruoti šiandien Amerikos prezidentus, kaip kas kalba. Nu, tokia, kaip sakant, čia tarp kitko, bet tai va tada būna, nu, puiku. O jeigu kažkuri tai savybė nusveria, kaip pavyzdys, iš principo, tai mes kaip ir, na, čia tikrai prieš rasizmą, kaip ir mes baltaodžiai prieš juodaodžius, kaip ir pagal fiziologinės savybės atsiliekame šiek tiek švelniai tariant. Ne visi. Taip. Tai kaip ir mes neturėtumėm galimybių žaisti krepšinį. Jeigu taip suvokiant. Nes 100 metrų būtų. Taip. 9 vieta maksimum. Taip, ateini, net nepradedi bėgti. Apsisuki ir žinai, kad 9 vieta ten ar kokia. Tai vat, bet mes, kadangi turime, na, tą, sakykime, supratimą krepšinio, kaip sakau, kaip tauta, čia pradedant Lubino laikais, aišku, užsikrėtėm tuo virusu krepšinio, tai ir gaunasi tai, kad kažkuris atsiranda, vat, užaugo Jonas Valančiūnas, gerą genetiką gauna iš tėvų, plus turi supratimą apie krepšinį ir gaunasi NBA žaidėjas. Tai vat, ta sinergija yra labai svarbu, bet be jokios abejonės. Be jokios abejonės, knygų skaitimas, universitetai ir domėjimasis, tai čia yra pridėtinė vertė ir jinai iš karto jaučiasi pažaidėję, kurį treniruoja. Ar jis, sakykime, baigęs mokslus, ar jisai domisi kažkuo, tai iš karto jaučiasi žaidime. Genetika. Mūsų pokalbis eina į pabaigą, tai galėčiau išvardyti turbūt kokie 15 krepšininkų, kurie jau turi sūnus, garsius krepšininkus, kai kurie garsesni už tėvus tapo, ar ne, nu, Sabonis, Karnišovas, Matkevičius ir taip toliau, ir taip toliau. Jūs irgi turite du sūnus. Tai kokie jūsų yra svajonės? Jūs matot krepšininkais? Vis tiek genetika yra, ar ne? Jeigu jūs apie 2 metrus turėjot, tai sūnus gali ir aukštesni būti, nors, sako, dabar nebereikia tokio didelio ūgio. Žmonytė, mano, tokia nedidelė gavusi, tai ta genetika truputį suprastėjo. Tai ar jūs savo gyvenimo svajonės perkeliat ant vaikų, ar sakot, ne, čia yra riba? Ne jokių būdų, nes velniškai sudėtingas darbas, iš tikro. Tapti tikrų profesionalų ir atlaikyti tą milžinišką fizinį, psichologinį, emocinį, bet kokį krūvį yra, na, taip, žmonės dėl to galbūt dėl to ir žavisi tais atletais, bendraja prasme, ne vien tik krepšininkais, dėl to, kad tai yra, na, labai sunkus darbas. Ir vienetam pavyksta ten. Žiauri konkurencija, vienetam pavyksta iš to gyventi vėliau. O masė vaikų galbūt nori ten tapti, nu, sakykim, tais krepšininkais. Tai Aš netgi, vyresnis sūnus mano, vyresnėlis, 17-metis, jisai taip pradėjo lankyti krepšinį, nes šia, nu, to krepšinio neišvengiamai pas mus šeimoje daug, bet kai atėjo laikas, aš matau, kad, nu, vargiai jisai ten tuo krepšininku, nu, ne tai, kad vargiai, jis turi gerus fizinius duomenis, daugiau individualiai sporto šakai, aš sakau, tu nesikankink, tu man nenorėk patikti, nes šia, Ne ta profesija, kur reiktų save laužyti ir tu tik save sulaužysi. Tu nieko nepasieksi, sugaiši laiką ir jam, aišku, gerai mokslai sekasi, jis taip protingas labai kitose srityse, sakykime, dar daugiau gali pasiekti ir tikrai, aš manau, gerai jam patariu. Bet vat mažėlis tai yra kaip tavo virusų užsikrėtė ir jau ten matau, kad jam neišmuši. Akis dega. O čia labai svarbu. Charakteris. Va, ką mes kalbėjom, charakteris yra pirmiausia, svarbiausia. Bet manau, gal visose specialybėse charakteris. Ar žurnalistikoje, ar bet kur, neišvengiamai, bet kur reikalingai. Kuo bjauresnis, to geriau. jo. Tai gaila, tiesą pasakius, kad laikas baigėsi, man buvo be galo malonu. Ačiū Žydrūnai už pokalbį. O man belieka priminti, kad sėkmingai derinti sportą ir įtemptą darbotvarkę yra iššūkis. Dalinkite šitų iššūkių su Sunto 7 sportiniu ir išmaniuoju laikrodžiu.